Kaip dažnai būna momento jūsų šeimoje, kai tu jos bijai? Aš gal jos nebijau, bet bijau jos sprendimų. Tai žinau, kad jos sprendimai yra vienas ir paskutinis kartas. Ar teisybė, kad jeigu jinai sužinotų, kad tu jai buvai neištikimas, tai būtų pirmas ir paskutinis kartas? Nežinau. Pamėgink. Čia geras patikrinimas, ar nebūtų toks jau čys? Kastingas. Bet vaikai tau yra priekaištavę sūnus, kad tėvelį mes norim tave dažniau matyti? Tai be abejo, aišku. Tik tu išliek vienai dienai išvažiuok kažkur, jau iš karto būna. Tėtė, Jėzau Marija. Ir tas apsikabinimas yra didžiausias priekaištas. Ko gero, daugiau atėmiau iš šeimos, negu galėjau. Manęs dabar reikia, o nereikės 16-18, kada jie turės bendramžius. Laukysi merga pavirto, jo gražuolė nutysiusiais papais visai nusirengė, Jessica pigi suknelė iš arti. Kur Vituliskėjai? Ar bijojo, kad sieną sulaužys ir į foto netilps? Ar gal suknės nespėjo dizainerė pasisiūt? Aš tą žmogų sutikčiau gatvėje, nusiimištų į kelnes. Realiai aš pažiūrėsiu jums tiesiai į akis. Tai gali būti ir toks variantas. Gali būti ir nosis, lūžusi. Tai buvo, kas net stabdžių neberado, jau žinai. Arba pabunda su medinė kate pažasty, žinai. Būdis, kad mes su katė važiuosim koncertuoti. Rinkdavo pagal tam tikrus psichologinius paveikslus, kurių reikėjo. Turi būti kažkokia kalė intrigantė. Tai atspėk, kas buvo kalė intrigantė jūsų antrame kelyje žvaigždės? Agnė, man atrodo, ne? Ole, kaip tu atspėjai. Žinok, neseniai mano vaiko paklausė, tai sako, į ką tavo tėčio balsas panašus labiau, sako, į Radžį. Lengvai pritrenkė. O po to skambinai Radžiai? Ne, neskambinai. Aš manau, kad jis lyg šiol neišeina iš euforijos. Dainoje, ar tai tu, kurią skyrei savo taip anksti palikusiai mamai, rašiai pažadintas vaikų sapnų, jų akise tave regiu. Ką jiems pasakoji savo sūnums apie močiutę, senelį? Viską. Pagrindinis mūsų rėmėjas – Kanumo. Tai daugiau nei gamtos ir mokslo sukurti produktai sveikatai, tai kvietimas įkvepiančiam gyvenimo būdui. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Pasirūpinsime jūsų augintiniu nuo ausytės iki uodegytės. Sveiki gyvi! Mano tinklalaidės akis į akį su Arūnu Valinsku žiūrovai ir klausytojai. Nežinau, ryte, vakare ar per dieną žiūrite, taigi tik sveiki gyvi. Ir sveikinuosi, kaip jau tampa įprasta, iš pačios Vilniaus širdies, senamiestis ir viešbutis Pacai. Labai nuostabi vieta, labai, netgi sakyčiau, romantiškiams pasimatymams, į kuriuos mano laidos herojus kažkada visai neseniai yra pakvietęs savo žmoną. Ir aš džiaugiuosi, kad jį čia matydamas, kaip ir prieš daug metų, galiu simboliškai pavadinti vaiku. Ponios ir ponai, Merūnas Vitulskis. Labas vakaras. Labas, Arūnai. O vaikų kodėl? Štai, kad kai buvo kelias į žvaigždės, visus tuos dalyvius mes jiems net nežinant, stebėdami, sakydom, na kaip mūsų vaikai, kaip repeticijos ir visa kita. Jie tai išgirdę nepyko ir manau, kad dabar, kai patys turi savo vaikų, netgi žiūri tai šiek tiek nostalgiškai. Taigi, pradėjom nuo vaikų, Merūnai, ir prieš pat laidą mes šnektelėjom, kad dabar reikėtų kalbėti ne apie tave kaip vaiką, o apie tave kaip tėtį, kuris dėl vaikų atsisako nemažai karjeros pasiūlymų. Jo, jeigu pradėtų kalbėti apie tos laikus, taip pat, jeigu taip, kaip užvedė iš esmės kalba, tai žinai, daug labai sentimentų, daug labai fantastiškų prisiminimų, daug koncentruotumo, daug šiltnamio efekto, žinai, per trumpą laiką tiek patirti, tiek pamatyti, tiek geriausių tuo metu savo srities specialistų šou versle, supranti, turėti kaip bendradarbius, tai buvo kažkas nepaprasto. Taip atsitinka, kad vaikai tampa tėvais per laiką. Ir jo, mano... Tai mes dabar jau seneliai visi. Aš kažkada, kai mes ruošėmės grybauti, žinai, kažkada galvoju, kaip tave įvardinti, žinai, draugas, nedrįstų, žinai, ten koks dėdė, irgi, kad neįžeis, nes tu gam, žinai, jaunas, tu esi, žinai, tu šis nesensti. Maklaudas, žinai, šou verslo Maklaudas. Tai, žinai, kažkaip, jo, turbūt dabar jau seneliai,
Darai, mes pavyzdžiui kažkaip pasižiūriu į veidrodį, galvoju, Dievas šventas, tikrai žilsti, vaikai tų plaukų žilų duoda, bet šalia tos atsakomybės yra begalin didelis džiaugsmas, žinai. Ir kiek su pačio sūnum Arūnu teko bendrauti, aš matau tokį, žinai, gryną veidrodį, žinai, tai grynas tėvas. Ir kiek mes ten ir su Erika esam su juo bendravę ir galvoju, vat į mano vaikų žiūrint, ar yra toks pat veidrodis? Yra, dėja, bet sakau, ne kaimyno, žinai, ne kaimyno. Ir tikrai jaučiasi ir jų tas toks atsinešimas į visą pasaulyje žiūrą ir tą žingeidumą, tą, ką aš vaikystėje turėjau. Norėjusi viską patirti, viską pamatyti. Tiesą sakant, televizija daug labai irgi durų atvėrė, tai su įvairiaus rango žmonėms susipažinti, aplankyti vietų, kur išskestom rankom pasitinka nuo Toronto iki Japonijos, žinai, ir tikrai didelė labai laimė. Tai va, tai žinai, kai tu labai daug lakstai ir aš labai atsimenu, kokius 8-9 metus tas buvo labai iš vis aktyvu, tos perklausos svetur, darbai, atsakomybės, rimti pastatymai su mega žvaigždėm operos. Ir staiga tavo gyvenime atsiranda tokiam didelėm akim žiūrinčiai du špokai, kurie sako, tėti, mums tavęs reikia, žinai. Ir kada grįši į inkilą. Jo, kada grįši į inkilą. Ir jie žiūri tokiam akimi tave, žinai. Būna ir ašarą nubraukia telefonu kalbant ir tu nesi tokiems dalykams apatiškas, nes čia tavo identitetas, čia tavo tasa, pavardės, šeimos. Dėl to daug labai kalbu apie tos pamatinius dalykus, žinai, kas labai labai svarbu kiekvienam vaikui. Iš kur tu atėjai, kas tavo seneliai, kodėl aš toks, o ne kitoks, kodėl tavo senelis kitoks buvo, o ne toks, koks, žinai, ten koks tai standartas, kuris galėjo ten leisti savo ir žalingais išpročiais taškytis ir galbūt šeima nebūtų išlikus dėl to. Tai apie tai visada yra pokalbis ir dėl to kažkaip ateina laikas, kada tu truputį to savo kelius ir beprotišką bėgimą pradedi stabdyti. Kažkada vienas operos solistas man sakė, pamatysi, seniukai, tu pamatysi, bus 40, sakysi, užtenka. Ir savie jaučiu, kažkaip, atlakščiau, atskraidžiau, dabar norisi mėgautis to, ką uždirbai, nes tas bėgimas ir turbūt pats procesas. Bet vaikai tau yra priekaištavę sūnus, kad tėvelį mes norim tave dažniau matyti? Tai be abejo, aišku. Tik tu išliek vienai dienai išvažiuok kažkur, jau iš karto būna, aišku, jie be manęs visiškai neužmiega, ypač vyresnėlis pirmagimis, tai visada jau taip atrodo atrakini duris, eini tas batus, žinai, čiutnė levitacijoje nusiemi kaip kosmose. Reikia to šlepečių skraidančių, kaip mukui praskrist. Ant kilimėlio turkiško. Tėtė. Jėzu Marija, atrodo, kaip ir viskas užmigdyti buvo, bet ne, tai neatsibučiuoja. Kiek daugiausiai esi buvęs be šeimos išvykęs? Dabar paskutinis buvo labai ilgas išvažiavimas, Liucerne dirbau Šveicarijoje, tai 5 mėnesiai buvo. Ir su vienu, man atrodo, grįžimu buvo, bet 5 mėnesiai tokie, žinai, tikrai labai... Ką statėt? Bohemą statėm ir jo, dar tas, žinai, kalėdinis laikotarpis čia pat po gruodžio iš karto turą atidirbau Lietuvoje ir sausio 2 iškart plaučių uždegimas išguldė, tai nei būties nespėjau susitvarkyti nieko, net vaikus paruošti nesugebėjau tam, žinai. Ir 15 išskridau, viskas, tai iki gegužės birželio mėnesio, aš buvau kažkur tai, kur tas nei pavasario irgi viskas labai pilka, labai daug lietaus kalnuose, labai daug, žinai, nauji vėl žmonės, o tie vaikai skambina, susitarėm, kad kiekvieną vakarą po darbų, žinai, susiskambinsim, kartais nebepavyksta, pas juos čia Lietuvoje viena rutina, pas mane kita, ir žodžiu, tai toks, jo, ta distancija, tikrai turi skaldimo efekto to tokio, žinai. Ar nesijauti per daug nuskriaudę šeimą? Nes, pasakysiu tiesiai šviesiai, mes koncertuodavom, aišku, koks skirtumas, ar tu Šveicarijoje, ar tu Lietuvoje kažkur skuodė, bet tavęs nėra namuose. Taip. Tai būdavo, kad 2 savaitėm tiesiog išvyksti ir po to, net jeigu ir nesako nieko artimieji, žmona nesupranta, vaikai tiesiog apsikabina, taip, kai grįžti. Ir tas apsikabinimas yra didžiausias priekaištas, nuo ko tu pradedi pats savo, jeigu ne tada, tai gerokai vėliau priekaištauti. Aš ko gero daugiau atėmiau iš šeimos, negu galėjau. Nes tie pinigai, jie, aišku, neblogi, bet... Tie pinigai. Kur pinigai, o vaikai čia. O vaikai čia. Ir jau bernai. Taip, taip.
Yra daug labai tiesos tame. Ir kažkaip turbūt laikui bėgant vėl visi tie dalykai žymiai ryškės. Dabar reikia. Manęs dabar reikia, o nereikės 16-18, kada jie turės bendramžius, kada turės savo ratą, savo interesus ir taip toliau. Na taip, nes dabar kol kas tu esi dabar toje situacijoje, kai ko gero gali padaryti didžiausią įtaką jų būsimiems pasirinkimams, kai tu turi didžiausią jų norą turėti autoritetą, turėti tėvą šalia mamą. Gerai, sūnus sūnumis. O kaip jūsų romantiniai santykiai, nes, pavyzdžiui, Erika, jinai nepavydė scenui, kai tu kokį sopraną bučiuoji, pagal siužetą, aišku, be jokios abejonės, pagal scenarijų. Žinai, žinok, nuo pirmos pačios dienos skyžė, net tada, kada geltona spauda ją skalbė visais galais, kaip tik galėjo. Ir tarp kitko dėl to jinai ir turėjo depresiją susirgus tą laiką. Jin labai dėliauk iš tikrųjų atidavė mano karjerai ir jau neapsiprato su to. Iš tikrųjų per laiką jinai suprato žaidimo taisyklės, o be to tiesą sakant, aš ir truputį susigaliu ir pas mane tie prioritetai irgi, žinai, kad jau bet kur nebeini. Jau eini ten, kur tau įdomu. Arba kur matai išliekamąją vertę daugiau, žinai, to, ką pasakysi, arba kas įvyks per menus, nežinau, per pokalbį su įdomu žmogum, ne? Kur ne visada išsikalbi, prisėdi, va, tiesiog taip pakalbėti, žinai, arba bėgi, prasilinki, labas, Mierka, kaip tu, gerai, tu varūnai iki, linkėjimai, viskas baigėsi pokalbį. Tai, žinai, nu tai kažkaip tai, kas svarbu šiai dienai, turbūt va, taip aš prioritetuoju. Seniau būdavo, žinai, kur kviečia ten eini, nes dar tau reikia pasirodyti, dar tu ryškus, dar tu reikalingas. O dabar jau... Betgi būdavo, kad anksčiau eidavai ne tik todėl, kad būdavo dideli pinigai, bet, nežinau, iki kurio momento, bet eidavai... O jeigu staiga viskas pasibaigs? Jo. Iš tos baimės. Einu dabar. Taip. Ar dabar ta baimė likus, aš labai abejoju, nes tu jau žinai tu sukūrei savo gyvenimą. Tu turi savo šeimą, kuri be jokios abejonės tavo galvoje sudėlioja tuos prioritetus iš vaikystės, iš jaunystės atsineštus, kai būdavo vėjai galvoj. O dabar tie du, kaip sakai, špokai, jau jie tampa varnėniais dideliais. Taip. Ir jau jie tau dėlioja pačiam mintis, ne? Žinai, man didžiausias šokas buvo praėjus visam keliui žvaigždės, po to pradėjus tarptautinėje scenoje dirbti, praėjus geriems 10 metų aš atsisukau atgal ir aš nieko neatsimenu. Žinai, va, tas man didžiausias šokas buvo. Aš neatsimenu nei tų šou, nei kur aš ten dalyvavau. Kažko laimėjau, kur aš tai, kelias išdės, okei, man vis primena, aš pat atsimenu ir faina, bet visus kažkokius ten daug tokių visokių šou buvo, dar nišinių. Ar dainavau, ar komisijoje kažkur sėdėjau? Nieko, bet nėra, suprantate, nieks nekartoja, nieks neatsimena. O dar kai ateina pas tave ant scenos moteris jauna, atsiveda vaiką ir tu taip iškart žiūri, negi aš, negi. Ir jis sako, ar jūs atsimenat mane? Nu, aišku, keistas labai klausimas. Sako, nepykit, ne, bet sako, aš atsimenat kažkada tai Tauragėj ant scenos mergaitę pakvietėt ant scenos 6 metų pašokto gražuolę, žinai, padainuot. Buvo, sakau, ne kartą toks dalykus, tai aš tą mergaitę, man nuotrauką rodo, aš to visoje nusifotinęs ir jinai tokia pačia mergaitė 6 metų atsivedus, tai yra jau jos dukra. Aš galvoju, jau kartą užaugo ir galvoju, toks keistas jausmas, taigi ką tik viskas buvo, ką tik viskas prasidėjo. Ką tik visas užtynės sutrusi, kai sėdžiu ir gaunu iš Lauros Paukštės skambutį, kad kažkokį tai šou, žinai, kviečia. Čia buvo pirmas tavo bandymas, ne? Taip. Televizijoje. Jo, apskritai. Aš pamenu, kai tu atsiradai. Ir nepamiršti tų fainų žmonių sutiktų to laikotarpiu, žinai, ir toks viskas labai kažkaip, sakau, taip. Ar galim pasakyti, kad tu dabar gyveni tokiam praktiškai bent prisiminimuose, tokiam dviejopam vaidmenį, kai tu esi tas po 20 metų, kaip muškietininkai Diuma, bet neretai tu grįžti į tuos laikus, kai viskas prasidėjo, tu prisiminęs,
žmogaus smegenys turi vieną unikalią savybę. Jos ištrina arba stengiasi nukišti į kuo tolimesnę lentynėlę, stalčiuką, tai, kas buvo blogai. O tai, kas buvo smagu, tos visos šėlionės, tie visi kvailiojimai. Aš pamenu, kad ten jūs taip jau nuoširdžiai šėlot nuo širdies. Kažkaip aš visada turėjau atsakomybę prieš šeimą. Aš būdavau kviečiamas, labai daug balių. Kažkaip žinau, kad manęs laukia Erika, žinau, kad laiko ir taip iš jos labai daug atimu, tasme, kaip jaunystė atimdamas jaunos panelės, kuri galėtų eiti su kitu ir pradėti tą kažkokį etapą ar savaip statyti gyvenimo čia kažko, tai to vieno žmogaus laukia, gražiausius metus savo eikvoja, tą visą žydėjimą, tą kvapą, ryškės spalvas, supranti, ir tu neturi teisės iš jos to atimti. Jeigu aš esu, kaip sakyt, prisiekęs šiamais, nereik nei tų žiedų nieko, žinai, realiai viduje tu prisiekęs. Tu iš principo pasakei lygiai tą patį, tik kitais žodžiais Šekspyro. Romeo ir Džiuljeta. Ar jeigu mes rožę pavadinsime kitų vardu, ar jin kvepės mažiau ir bus nuostabi, tai čia lygiai taip pat. Tiesiog taip, arba žodžiai. Kaip Mažajam prince, kur sako, žinai, kai tu atsakingas turi būti už tą žmogų, kurį sutinki gyvenime, jeigu tu pasirinki draugystę, žinai, tai aš visada atsakomybę jutau, žinai, ir galėjau tūsint, buvo kas net stabdžių neberado, jau, žinai, arba pabunda su medinė kate pažasty, žinai. Iš kur ta katė? Oi, ten tų istorijų čia visų net neprisiminsi. Vieną atvažiuoja į konzą pasiimti, žinai, su trusikais guli, kitas be trusikų, vienas katė medinė apsikabinė. Iš kur ta medinė katė? Čia kažkokia statulėlė buvo, tokia aukšta statulėlė ir Vudis kampe turėjo studijoje. Saka, mes su katė važiuosim koncertuoti. Sakau, supratau, neškim į mašiną žmogų, aprengsim. Aha. Tai buvo tokių, žinai, momentų, bet... Jeigu primini Mažąjį princą, tai ten buvo tokia frazė, kad ryte atsibūdęs pirmiausiai išraviu piktžolės, tos baobabus. Taip ir čia taip gyvenime. Kaip dabar žiūri į situaciją iš tiesų, kad be jokios abejonės šeimose nėra namų be dūmų, visko būna. Dar bus pora klausimų apie tai, kaip sprendžiate vaikų auklimo problemas, nes šiais laikais, kai yra labai daug visą žinančių supermamyčių, kurios praktiškai įkūrė kovo 8-ąją, gyvą Klarą Cetkinį yra mačiusios ir taip toliau. Tai viską, Roza Liuksemburg, tai geriausia draugė buvo jų. Bet tai kaip jūs reaguojate, kai žiniasklaida naudojasi tą jūsų sėkme, net nepasiklausia jūsų, net nepaklausia, o tiesiog paima Merūnas, Erika, Vitulskiai, Ais ir deda į bet kokį kontekstą. Aš galiu vieną pacituoti, jeigu nori. Nori? Gerai, labai juokinga būna. Čia rašo apie mamą paskutinius apdovanojimus. Ir ten, nežinau, kažkokia įtakotoja influencerė rašo. Laukysiai merga pavirto, jo gražuolė nutysiusiais papais visai nusirengė, viena su geltona šilko sukne galvojo, kad pleže, Jessica pigi suknelė iš arti kaip TV gariūnai. Ir tiek būtnorius, ir to išvardina, ir dar klausimėlis. Kur Vitulskiai? Ar bijojo, kad sieną sulaužys ir į foto netilps? Ar gal suknės nespėjo dizainerė pasisiūt? Vau, aš skaitau ir man svetima gėda už tą rašytoją neva ir žinai, norisi atsiprašyti tų visų herojų. Kaip tu jautiesi? Aš suprantu, kad tavęs dabar tu nebe labai taip žaidžia, bet buvo variantai, kai turbūt sukeldavo net ir ne vieną pyktį ir ašarą. Aš kalbu apie Eriką ir tu turėdavai ją raminti. Jo, aš, žinai, visus šitus jau 20 metų galvojau, kada aš galėsiu pasakyti kaip tamsta, kad per storą odą, kad jau nevarkit. Jau viskas yra perdegta, jau viskas patirta, gal turbūt tik tai, kai liečia tavo vaikus. Man tai viduje vis tiek toks, žinai, turbūt gal vis tiek, kai šeimos galva esi, tai vis tiek instinktai ginti savo šeimą, savo artimuosius, jie niekur nepradingsta, žinai. Ir jeigu žinau,
aš tą žmogų sutikčiau gatvėje, nu jisai myštų į kelnes. Realiai aš pažiūrėsiu jums į akis. Jisai suprastų, kas jam, ko laukia ir koks gali būti kitas žingsnis. Žinai. Tai gali būti ir toks variantas. Gali būti ir nosis, lūžus ir taip toliau. Ir tikrai, nesvarbu, kad aš nemoku muštis, bet pamokų reikia tokiem žmonėm. Kitas momentas, tokių žmonių iš tikrųjų jų ten realiai ir nelabai egzistuoja. Tu būtų pamatai vardus pavardės, tai ten kokia Onutė Karamtarai, Tadas XL, kas jūs tokie, pasižiūri istoriją, daug dievė, gal keli mėnesiai tiems akauntams ir taip toliau. Liūdniausia, kad tai gali būti labai iš artimos aplinkos žmonės, vėl kitas yra momentas. Esi ant tokio dalyko užsirovęs? Ne, bet aš galiu numanyti, žinai, nes kai kur labai asmeniški dalykai, žinom, ir jie tokie, žinai, tu pataiko... Insideriai, šiaip. Insideriai. Kažkoks žodis. Jo. Iš vidaus. Vidinukai. Vidinukai. Tai kažkaip, tiesą sakant, procentaliai, jeigu žiūrėt, kiek komentarų už mūsų šeimą, tai neturiu teisės iš viso, aš kreipdėmėsiu į tą pilką dugną, kur nusėda tos drumzlės. Tai žmonės su tokia meilė mūsų atsineša, tos energijos yra tiek daug geros, kad tą visą pilką labai užgesina, žinai. Ir džiaugsmas mūsų vaikais, ir mūsų darbais. Ir ar aš platėju, ar aš traukios, vis tiek esu mylimas, supranti. Salės pilnos visose koncertų turuose. Aš nieko neturiu gailėtis. Labai džiaugiuosi dėl to. Tai... Bet esmė tame, kad čia rašė ne komentatorė, čia rašė ta viena iš influencerių ir už tą savo rašliavą jinai gavo, aišku, pinigus. Ir šitoj rašliavoje jinai mini daug žmonių ir žemina šeimą. Ir jiems įsivaizduoja, kad čia, aš čia labai analitikė esu, labai analizę pateikiau. Tai, žodžio analas. Tai tegul ties ten ir lieka. Ties ruda spalva, o aš tai galiu pasakyti taip, kad... Gal tu rėžk tiesiai, aš tave mačiau raustuose, kur ten tarpusį. Tai įsivaizduok, kad tu dabar pasakai tiem žmonėm, bet vienos rašytojėlės, rašliavėlės gaminti asmenį, rėžk visiems. Ne, iš esmės aš žinau, su ko jūs prie vokiečių buvot, žinai, tai yra žiauriai juokinga. Niekada aš nebuvau, kaip sakyt, prie kokios nors hebros, dėl to gal visiškai nejaučiu jokio, žinai, tokio... kad už kažką man dar atsakinga už nugaros reikėtų būti už kažką komandą, žmonių ratą. Mes vis laik stengiamės nuo visų kažkaip kiek įmanoma atsiribot. Visada buvau apolitiškas pakankamai, turėdavau nuomonę, bet niekada, kiek partijų yra siūlę, ir išpirktas turėjau būti, ir ko tik tų istorijų čia, ir po kelių žvaigždės, ir prieš gerus 6 metus istorijų galėčiau pasakot, bet tegul tai būna vyriška natūra, tiesiog nekalbėsiu apie žmonės, kurie nėra turite. Apie moteris tai vėl turi savo istoriją. Apie moteris, ne. Apie moteris palikim, neaptarinėkim, grįžkim prie to, bet aš net galiu išvardinti partijas, kurios tave yra kvietę. Tai aišku, tie patys socdemai, konservai, liberalai turbūt 2 net, tai čia jokių paslapčių nėra. Ir dar Uspaskich užmiršai. Aš manau, merai, žinau, kad jeigu, čia tavo pravardė ir mes taip leidžiam viens kitą Valius meras, tai nenustebkit, čia nefamiliarumas, čia mūsų tiesiog nuoširdį kasdienybė. Tai jeigu merai būtum nuėjęs, žinok, būtų labai nusivylęs. Būtų darbo partija dar gyvavusi. Jo, teko man pas jos koncertuoti kažkada, tai ir dar kai buvo galima koncertus užsipirkinėti senais gerais laikais. Tai jo, laikotarpiai labai faini tokie pragyventi, bet sakau, kai nesi prie hebros, reiškia, nesitikį nei kažkokių apdovanojimų, nesitikį nei kažkokių įvertinimų, tu tiesiog gyveni, žmonės yra to geriausias įvertinimas ir tas pats Instagramas, kur jaunesnė daugiau karta rašo, o ta tokia moky karta, kuri puikiai mato, kaip sakyti, juodai ant balto, kaip iš tikrųjų yra ir labai faina, kad jie tiesiog palaiko, aš neturiu jokių kažkokių nusiskausminimų vidų, žinai, aš jau esu laimingas. Nesigavęs jokių valstybinių apdovanojimų kol kas, ne? Bet kiek teko matyti, per prezidento Gitano Nausėdos inauguraciją jūs esat kviestiniai svečiai. Aš skaitau, va čia yra apdovanojami, kada žmogus parodo dėmesį, žinai, ir ta pati, nežinau, olimpinis komitetas visą laiką, žinai, irgi kviečia ir su ta pačia daina. Aukščiausio lygio žmonės, kurie užima vietas ir jie tave vertina. Tai aš
manau, daugiau man nieko kaip ir nereikia, aš tikrai esu ir kai ateina pilno salės žmonių, sakau, vat, gruodis šis vėl parodė labai didelis, fainas, labai jausmas, kai tu ateini, tau nereikia skaičiuoti, kaip čia bus, kaip čia, žinai, ar išeis, ar tu galėsi leisti savo vieną kūrinį brangiau padaryti, ar taip toliau, tiesiog darai, jauti, dar pradėjau visai neseniai pats pabandyti tą muziką surinkinėti, žinai, kiek ten tas fortepijonas užmirštas leidžia kreivais pirštais sugrot, bet gabių prodiuserių pagalba, mano visokios vizijos ar idėjos jos virsta apčiopamais dalykais. Ir po to žmonėms tas patinka, tai žinai, man pačiam, wow, yra. Kaip tu tas dainas, kuri savas, dabar ne vieną teko girdėti, iš tiesų... 6 kūrinius dabar per pasaulį. Taip, mėla klausyti. Iš 6 turi pats savo vieną mylimiausią kažkurią, taip ir klausytojai turi, bet kaip tu jas kuri, tu užgroji melodiją, ar tiesiog paimi telefoną ir dainuoji? Pradžiai funkcijom groju, tiesiog akordais ir ant viršaus po to uždainuoju melodiją, pasižiūri, žinai, nu, ar nori linksmesnės dainos, ar nori liūdnesnės, čia vėlgi labai skirtingai. Sėdu prie klepo dažniausiai 9 vakaro, kai visi miega, pradėjo viskas tilt, ramybė. Dabar sodyboj tą darau iš tikrųjų, ten visiška tyla absoliučiai. Kavos, vynelio, nealkoholinio, įsipili jo, nueini lauką, biški praputi smegenis ir laukia signalo, kaip sakau, žinai, sėdi ir groji. Kartais jisai labai greit ateina, kartais labai ilgai reikia tasytis, įvairiausias demo versijas daraisi, galbūt ateičiai, žinai, kažkas su jais, arba būna, kad iš kelių demo versijų vienas gaunasi kūrinys. Tai jo, aš kažkaip didžiuojas kūrinių Ar tai tu, labai faina, man daina atrodo, nes motinai tekstą rašiau, mes su Paulium Jasiūnu padarėm aranžuotę, porą parų buvo nemiegotų, fainų tokių pokalbių ir suprato, apie ką aš turėjau omeny. Ta daina ir net nesikišo nei tekstą, nors šiaip jisai pats yra... Paulius Jasiūnas. Jo, Paulius Jasiūnas. Šiaulietis. Jo. Puikus bičias, labai orientuotas ir tikrai žino, ką daro ir turi savo skambesį, į kurią pusę tu tik leisi jam palinkt, arba kurią pusę tu parodysi, kur jau tas, žinai, kelias vienos ar kitos dainos, ar kurią pusę turėtų būti, žinai, jis labai greitai supranta, tai ta mano... Jis jaučia. Jis iš tikrųjų jaučia. Jaučia ne tiek muziką, kiek žmogų, kuriam daro aranžuotę. Taip, ir tėvelis jo vis dėlto irgi buvo profesionalus prodiuseris, tai jisai dar tą turbūt irgi tos visus mokslus ir patirtį perėmė. Patiko, labai per trumpą laiką mes, kaip sakyti, tyloj, bet viens kitą labai fainai papildom, tai džiugu labai. Mums yra tekę su juo dirbti, turiminė Ingai, tai Paulius Jasiūnas dabar jau daugelio apdovanojimo, jisai tapo, man atrodo, taip, Lietaus auksinio lašo. Ir mamai, taip. Tavo dainoje, Ar tai tu, kurią skyrei savo taip anksti palikusiai mamai, rašei tavo tekstas: vėl pažadintas vaikų sapnų, jų akise tave regiu. Labai geras tekstas. Ką jiems pasakoji savo sūnums apie močiutę, senelį? Viską. Nuo pomėgių, nuo kasdienių jų tiesiog kasdienės buities, kodėl jie mane taip paveikė, ypatingai senelis, kodėl paveikė mama, kuri visada buvo labai lanksti, turėjo begalę draugų nuo 900-ųjų pasaulio požeminio iki to pasaulio, kuris tuo metu buvo valdantieji ir taip toliau. Pasakau, kiek žmonių jos laidotuvės atvažiavo, kad visa Panemunės gatvė buvo iki pat Šančių ir galvojo, kad kokį tai politiką laido, tiesiog turėjo labai daug puikių draugų, kurie ją begaliniai mylėjo, apie tai irgi labai daug pasakoju. Pasakoju apie jos humoro jausmą, apie kaimyną, kuris pas mus Vydas atsikraustė ir kur jų buvo tokia sintezė, sėsdavo vakarais anekdotų skaldyti ir ką aš irgi turbūt perėmiau. Kokį linksmiausią prisiminį, mamos anekdotą? O, Jėzu Marija. Vieną. Daug baisių juodų. Baisių juodų, tai žinau. Čia tavo vienas iš hobių, aš noriu pasakyti, kad Merūnas, be to, kad yra akademinių klasikinių dainavimų, atrodo, kad rimtas žmogus, ten Rudolfą dainavęs, ten ko tik nekūręs. O jo vienas iš hobių yra, aišku, žvejyba, be jokios abejonės, bet rinkti kuo juodesnius anekdotus. Tai tu dabar nesaviškių nereikia, neprašysim, bet... Ir toks labai, aš net visą setą turėjau apie kokios 25 apie Raudoną kepuraitę, žinai. Vienu metu rinkau ir nėra, kad atrasti kažkokią vėl naują, žinai, nu, arba tokie politiniai, kokie tai man nelabai politiniai patinka, žinai.
Eina rudkepraitė prie mišką, sutinka vilką, vilkas sako, labas durnelė. Sako, aš ne durnelė, aš ant kepuraitė, mano kepuraitė raudona, mano švarkelis raudonas, mano laškinukai raudoni, mano kainytės raudonas, mano batukai raudoni, bet tikrai durnelė. Tikrai durnelė. Tai šitas buvo toks vienas pirmųjų, atsimenu. Jo. Nu čia tas iš tų su absurdu. Absurdu, bet labai geri. Šiaip tikrai geri. Tų pačių geriausių nereikia pasakoti, nes paskui, žinai, žino gal... daug operatorių, prodiuserių, žino. O Erika žino juos visus? Erika girdėjus, nežinau po kiek kartų juos visus, nes būna, kad tu su skirtingų kompanijų tą patį pasakoji, žinai, jau sakė, Jėzu, kaip... Tai ir tau tai būna kaip ir man. Aš einu į kitą kambarį, žinau. Ir tau tai būna kaip ir man, ne? Nu kiek, kiek tu tą patį per tą patį. Jėzu Marija, nu, žinai. Tai čia, bet... Visiškai visos tokios pačios, jos, žinok, jos visos tokios. Klasika, tai... Kozi fantutį, žinai. Klasika. Nu visų vyrai kaip vyrai, maniškis prisigėrė pirmas. Jo. Kokią gėdą padarė. Jėzus, tu Marija, tu gali patylėti, nu. Veterinarijos klinikų tinklas Vilniuje 8 drambliai. Ligų diagnostikai, tyrimams ir gydymui naudoja aukščiausios kokybės įrangą, leidžiančią greitai ir tiksliai nustatyti diagnozes. Teikia aukštos kokybės veterinarinės medicinos paslaugas, konsultuoja augintinių sveikatos sutrikimų, priežiūros, maitinimo ir profilaktinių priemonių pasirinkimo klausimais. 8 drambliai visuomet pasirengę atvykti ir į namus. Ištikus bėdai, nedvejodami skambinkite 8 drambliams. Visą parą. Ar turi apskritai gerų artimų draugų, kurias galėtum pasakyti, va čia yra mano pačių tokių artimiausių žmonių, draugų, aš turiu minį vyrus, ratas, kuriems galėtum, taip, kai reikia paskambinti vienam kitam, sakai, ar galiu atvažiuoti? Štai man dabar taip sunku, noriu tiesiog, išgerkim po nealkoholinio vyno taurę ir išsipasakot, netgi išsiverti ant draugo peties. Ar turi tokių draugų? Jo, jų žinok yra net ant pusę delno, tik tai realiai gali. Yra net vienintelis galbūt pas tas, kuris nuo pat pradžių buvo, žinai, jisai žino, nuo ko aš pradėjau. Aš turiu minį, kokia ta mano vaikystė buvo ir kaip šančiuose augau ir kokiamis sąlygomis. Kokį gyvenimą mano tėvai gyveno ir taip toliau, ir kaip jisai gyveno, kokia jo šeima buvo tikrai, mano manimu tuo metu rodė buvo ideali, tobula šeima jo. Ir jisai pats kaip žmogus buvo labai visada žingeidus, toks labai taktiškas, labai brandus vaikystėje buvo. Aš kalbu apie Saulių. Saulius mano vaikystės geriausias draugas ir vienu momentu buvo emigravęs. Ir po to grįžo į Lietuvą ir mes su juo labai fainai atnaujinom santykius ir mes kažkaip vis pabendraujam. Jis visiškai atsidavęs dabar jachtoms, tai būna mes dviesi išplaukiam, žinai, į Kauno Marias. Ramybė, į Kauno Mariose jo. Jau pramokai buriuoti? Aš nekišu rankų, kur nesigaudo, sakau, nežinok, šiaip jachtos kaip ir neskęsta, bet per mane gali skęsti. Tai žinai, būna tokių, jis toks pakankamai dabar atsiskyrėlišką gyvenimą gyvena, bet su juo aš pajuntu tokią ramybę, žinai, jis toks kaip tas, kuris gali išklausyti, aš jo išklausau, pas mus vyksta reabilitacija. Aš jį kaip nulūptą žinau, jis mane kaip nulūptą žino, ten jokių kaukių neegzistuoja. Net jeigu ką nors mimika, jis iš karto, Ana, ką tu čia dabar? Man tik tai nebeputrik smegenų. Ten būna kitoks posakis. Aš lūptas visiškai esu ten, jis aišku 2 metrai, ten malko toks didelis, aukštas bičas, o buvo vieno daugio kažkada vaikystėje, laksydavom po kiemą su jo mopedu. Čia kaip tai senais laikais gimiau ir augau kartu su Saboniu. Tiesa, paskui kurį laiką Sabonis augo vienas. Kažkas tokio, su Saulium taip ir atsitiko. Tai bet suprantu, kad prie buriavimo labai trumpam, kai tau sako patemk šotą arba falą arba brasą, tai tau sako... Falą patemk, jau labai geras šitas. Tai čia virvė, kurie pakeliama būrė į viršų. Žinosiu. Tikrai? Ar tau sako pakelk tą... Ne, sako, tavo po dešinę. Ta mėlyna su geltonais. Mierka apsukta, sako, dešinę pusę ir va trauk dabar. Dabar trauk stipriau. Dabar atpalaiduok, paleisk, tai žinai, užkabink tą kabliuką. Labai nieko, jokių terminų.
Supratau. Tai kiek įsivaizduoju, jūs nedovanojat viens kitam. Tu jam nepasakoji muzikinių ženklų pavadinimų, jis tau neknisa proto. Tai gerai, kad aš suprasčiau, sakydavo, žinai. Man arba gražu, arba ne, žinai. Pasitoksis. Toks, kaip sako, alfa bičas. Jisai, žinai, tiesiai šviesiai. Pasinėra, žinai, ten jokių kažkokių tai tokių. Užtenka? Manai, kad vieno ar ant vienos rankos suskaičiuojama užtenka? Žinau, dar turiu vieną faną bičiulį, su kurio gali atsirauti visą laiką. Žinau, jeigu tik pasiūlyk, tai jeigu nori pabėgti nuo gyvenimo, tai viskas įmanoma. Atsigauti irgi bandai kartu. Jo, tai yra tokių bičiulių, fainų dar, tu žinai, kurie irgi ten, nežinau, faina tokių žmonių aplinkoje turėti, kurie tave myli, o tu jiems visada liksi skolingas, žinai. Tai čia yra didelė dovana. Bet tu jauti, kad jie tave myli ne už tai, kad tu esi scenos žvaigždė, operos žvaigždė, dainuoji pasaulinėse scenose, o tiesiog už tai, kad tu esi tas Merūnas Vitulskis, kur jie pažino vaikystėje. Jie žino mane tokį, koks aš esu, žinai, ir viskas. Ir faina, kad didžioji dalis jų sako, kad aš nepasikeičiau. Tai čia didžiausias apdovanojimas, žinai, kai jie pasako. Tai nežinau, čia ar tiesa, bet savo to tokiu altruistiniu požiūriu į gyvenimą ir laisvų, žinai, stengtis neriboti save kiek įmanoma, kai nori pasakyti, kad esi svarbus, ar kažkokiais tai darbais, ar elementariai kažkokiom minimaliom dovanom, jie atsimena, kad aš nuo pat vaikystės koks buvau. Tai tiesiog. Bet jų nėra daug. Manau, ir pas patį irgi tas pats. Be jokios abejonės, tikrų draugų ir negali būti daug. Ne. Bet tu gyvenime praėjai išbandymą, kaip sakoma, ugnis, vanduo ir varinės triūbos. Tai tu žinai, kas yra varinės triūbos. Tai yra šlovės valandos, šlovės minutės, kai tau visi groja, tau gėda ditirambus ir taip toliau. Ir tada visi tavo draugai. Ir kai nutyla tos triūbos varinės, tada pasirodo iš tiesų, kas buvo draugai, o kas buvo tik tie pakeleiviai. Arba kaip labai gražiai yra pasakęs Ovidijus Vyšniauskas. Tai buvo tiesiog musės, kurios buvo suskridusios į sėkmę. Į tavo sėkmę. Į sėkmę. Tai va, suprantu, kad be tų simpatikų, neutraliai tave palaikančių žmonių, bet turi daugybę nekentėjų, nemažai, ypač tų pavydžių žmonių. Ir jie, kiek suprantu, kartais vis dėlto, kad ir kokius šarvus bedėtum, tai jie prasiveržia pro tą užtvarą kartas nuo karto. Būna taip, ne? Jo, tai, žinai, pasikandžiot čia nėra labai sudėtinga, žinai. Jeigu tu nori žmogui kasti, visi mes jautrus. Vieni tyliau jautrus, kiti garsiau jautrus. Ir normalu, kad tu viduje reaguoji. Tai aišku yra. Ypatingai, kai už nebūtus dalykus profesionaliai kažkoje praktikoje, ne, tas atsitinka. Teatre, pavyzdžiui, kažkokios tai prasideda apkalbos nebūtos, žinai, ar atbėga pas direktorių kokį, žinai, kokį raportą parašyti, kaip prastai buvo, žinai, spektaklis, arba kaip blogai pasirodė. Nors aš žinau, kad žmonės tai plojo. Ir kad visas tekstas buvo puikus, kurį aš dažnai pamirštu ir viskas buvo sklandu, nes teatre aš neleidžiu savo, tiesą sakant, neišmokti teksto arba neišmokti kažkokio vaidmens, ar ten yra mano, kaip sakyt, mano duotybė. Aš ten visai kitaip jaučiuosi ir visai kitaip, tiesą sakant, ir pedagogų kitaip visai tenais esu ruoštas tam. Kelias į žvaigždės ir tas dainavimas toj pramoginio pasaulio scenui, pop scenui, pavadinkim taip. Tavo mokytojas buvai tu pats. Mes tau suteikėm galimybę ir realiai tu paskui pritaikai, tu mokėsi klasėje akademijoje Noreikos maestro. Jo, pradžioje Jono Antanavičiaus, taip, kuris, žinai, labai buvo nusivylęs, kad aš šou verslą pasukau, labai begaliniai buvom susipykę ir po to aš puikiai atsimenu, kaip kai grįžau aš po viso to laimėjimo, po koncertinių turų, kurių metu neturėjau laiko dėmesį parodyti savo tikrąją mokytojui. Ir po to jisai, žinai, kažkaip tai pats skaitė, kad sako, žinai, jo žmona tiksliau pasakė, nes jisai neišdrįso, kad jisai stebėjo tą šou, labai išgyveno už kiekvieną natą, už kūrinius parinktus, kurie ne visada man tiko, jam taip atrodė, žinai,
Ir, žinai, su taisyklių šou verslo visiškai nežinojo. Jisai buvo senos kartos žmogus, kuris visiškai atsidavė savo amatui. Nuo iki, žinai, kuris pasakodavo apie Toskos vaidmenį, Kavaradosi, kaip užsidaro vartai, kaip jis palydė akimis savo mylimą moterį ir jis lieka kalėjime. Ir tą daro verkdamas, žinai. Tai šitie dalykai labai, labai paveikia. Ir visam gyvenimui greičiausiai, žinai, aš ne... Turbūt iki pat paskutinio vaidmens aš tą atsiminsiu, žinai. Ir dažnai savo vis primenu savo iš tikrųjų. Labai dažnai. Ir dar po to vienas žmogus, toks, tik po laiko aš supratau, kiek jis yra talentingas, yra pasakęs, kad taip galvytė krūtino, žiūrėjimą, sako, žinai, grįžk operą dainuot. Tavo vieta opera. Pagalvok. Sėdi šitam kambarį, tas žmogus kažkada pasakė ir aš kažkaip šitą užfiksavau ir ne vienam jisai yra tokių pamokų davęs, kur eiliai jie patys po to suprato, kad visišką tiesą pasakė. Tai jo, ir kai grįžti prie savo ištakų, to pačio Gintaro Kėvišo pagalba, kurio vadyba paskambino ir sako, nori susitikti. Ir mes tau siūlom grįžti į ten, nuo ko pradėjai, į operos pasaulį. Ir iš tikrųjų aš ten vėl kažkaip taip refreshinau save, žinai, kaip truputį pabėgęs nuo kriptonito, žinai, ir toks ir supratau savo identitetą ir žinojau, kad, kitaip negali būti. Ir vėlgi po to viskas stojosi į vietas. Bet atėjai Keliai žvaigždės jau pradėjęs mokytis. Aš 2 parengiamuosius kursus akademijoje buvau baigęs ir 2 bakalauro kursus baigęs buvau pas Joną Antanavičių. Ir kas to šovė į galvą, kad galimybės? Ne man, pirmiausia mano hebra, nežinau, ar kursiokai, ar mano ten toks bičiulis, užpildė tiesiog ant tekmės. Man visiškai nebuvo pinigų, aš visiškai dugnas buvo. Ta prasme, aš dirbdamas statybose aš valgydavau obuolius, nes tiesiog ir išdurdavo ant tų pačių algų ir neišmokėdavo, man ten nors į dieną 700 litų gaudavo, bet kartais būdavo... Kiek ilgai dirbai statybose? Porą vasarų. Porą vasarų. O tavo specializacija, kas ten buvo? Betono maišytojos, plytų atnešėjas? Tai nuo pat nulio, žinai. Pirmą neždavau plytas, po to skiedinį maišydavau, po to pats jau pradėdavau mūryti, žinai, pabiškelį. Po to visokių darbų, ten tas darbų vadovas fainas, aš sakydavau, mažiau reikia pinigų studijom, sakau, man bet kokį. Žinai, kaip tas, kas maišysa? Aš, kas gipso neš? Aš, žinai, aš. Tai vat kažkas... O į spirito gamyklą nėra. Tai ir prekybos centruose parketų šlifuodavau, ten ko tik nebuvo, žinai. Tai būdavo vakarais, savaitgaliais darbas statybose, o dienom mokslas akademijai. Jo. Nu, kaip vasarą turėjau užkalti tai, kas kitais metais, jau nuo rugsėjo, kas mokslam viskas su jais. Skolom, kurias gaudavau ir solfedį ten ir teoriją, visus, žinai, praktinius dalykus, kurie realiai aš labai vėlaigiai pradėjau studijuoti muziką, kiti muzikos mokyklas baigė, tie iš karto groja puikiausiai didžiausius etiudus ten, ar nežinau. Čia kaip tam anekdotė, ką darytumėte, jeigu laimėtumėte 10 milijonų? Pirmiausia, grąžinčiau skolas, o kiti palauktų. Kažkas tokio. Gerai, o kai tu jau pakliuvai, aišku, į Keliai žvaigždės, kas nematė, tai gali pasižiūrėti, aišku. Archyvų kažkokių LNK? Archyvų yra, turėtų pradėti šią vasarą priminti ir kartoti, nes kaip tik rudenį prasidės koncertinis turas, į kurį mes tave mielai kviečiam ir Merūnas sakė, kad jeigu turės laiko ir galimybių, tai tikrai bent jau koncerte vienam kitam sudalyvaus. Tai bus Kelio į žvaigždės visų 3 sezonų toks koncertas po 20 metų. Tikrai po 20 metų. Tikrai, nes mes esam darę tą pirmą kartą. Gerai, tai kai prasidėjo jau tas Kelias į žvaigždės. Vežt jūs iš autobusais iš koncertų, kurie vykdavo skirtingose miestuose, būdavo problema, nes nemažą dalį autobusų užimdavo minkšti pliušiniai žaisliukai, kurių kalnus primesdavo jūsų gerbėjai. Visi turėjo savus pamėgtus, bet kaip tu reagavai, kai tais metais antrasis Kelias į žvaigždės buvo finalas, kuris praktiškai suskaldė Lietuvą į 2 dalis. Tai buvo Merūnas ir Radžis. Tai buvo taip pat kaip vieni už Landsbergį,
kiti už Brazauską. Vieni už kaimą, kiti už miestą. Vieni už Žalgirį, kiti už Lietuvos Rytą. Tais laikais dar buvo. Žvaigždės jūs jau buvo. Visi kažkaip įvertino to pirmo kelio žvaigždės klaidą. Kokia ta klaida, nežinau, kodėl Rimiškis buvo klaida visiems, kad laimėjo. Ale, kad Vilija buvo verta laimėti, bet ne, užbalsavo žmonės, aiškės, tas nuoširdumas, paprastumas visus užbūrė ir galbūt nėra tobulas balsas, ne, bet asmenybė buvo labai šviesi, tokia taiki ir visiems labai tas imponavo. Netgi naiviai nuoširdis, sakyčiau. Taip, Andrius šiaip kaip bičas žiauriai fainuolis. Labai. Ir, žinai, ir kažkaip reabilitacija antram, o dabar mes imsim kažką tai tokio, žinai, nors tas pats Radžis irgi, žinai, nuoširdumo viršūnė ir jo, sakykime, kaip su meno gyslelė išprotėjęs ir visko jame daug spalvoto, ką matom iš rūbų. Ypač spalvotų ir brangiųjų metalų. Jo, jisai, bet aš esu visokį matęs ir pažinęs, jisai žiauriai moka ir sugeba būti labai nuoširdus iki pat, žinai, giliausių šaknų. Jeigu būna kartais urlaganas, žinai, kur... Jeigu jis jaučiasi saugus, kaip ir tu. Absoliučiai. Jeigu aplinka yra saugi, jūs žinokit, neįsivaizduojat, kaip jūs keičiatės. Ten buvo tik tais būsimo gyvenimo repeticija. Netgi ta jūsų finalinė dvikova, per kurią buvo surinkta 180 000 balsų, tai yra rekordas, kurio net nebejoju, Lietuvoje niekada nebus pakartota. Bet jūsų laukia labai skirtinga ateitis. Ir jeigu, sakysim, galima iš dalies lyginti Radžio ir tavo sėkmę, nes jūs pasirinkote skirtingus žanrus, bet jūs esat dabar paklausus. Abudu. Vienoj pusėje, kitoj pusėje, kiekvienas pasirinkęs. Kiti vaikai, kaip mes vadinam, yra nuėję, dirba radijuose, dalyvauja ten, sakysim, muzikiniuose projektuose. Dar kiti turi savo studijas, koncertuoja aktyviai. Bet yra ir tokių, kurie dėja tik pabuvo ten ir išnyko. Pameni tokius? Visus atsimenu. Visus. Galbūt jie galbūt, jeigu manęs nebūtų, gal taip neįsimintų, bet aš šiaip žmonės nepraleidžiu pro akis. Net jeigu kartais būna tarp jų arba manęs distancija, aš vis tiek labai vertinu, ką žmogus į mane įnešė, žinai. Turiu minį, kartais aš kažkokį tai, žinai, bendrą patirtį ar momentus, kur lieki dviese, nedaug pasikalbi, bet labai gali daug nuskaityti apie žmogų. Arba tas, kur nesidalina, bet tu jį matai visai kitokį, žinai, nuogesnį negu kiti. Ir aš visus tą patį Tautvydą puikiai atsimenu, Audrą, kurie vieni pirmųjų krito ir aš žiauriai atsimenu nuostabų laiką su jais. Ir kur jie buvo visiškai atsirovę, labai daug tikėjosi iš to projekto. Ir taip, kad tikrai buvo viduje liūdna, kad, žinai, kitaip likimas pas juos viskas sudėliojo. Tiesiog tokios taisyklės. Ir... Jo. Ar tu jautiesi šiek tiek kaltas, kad iškrito tie ir tu buvai už juos geresnis? Aš manau, kad jie galvoja, kad aš kaltas. Aš taip negalvoju, kad aš kaltas. Aš tiesiog taip viskas sudėliota buvo. Tiesiog tokio žaidimo taisyklės, iš tikrųjų. Ta pati, kaip sakau, tam pačiam Lietuvos balse irgi buvo tas vadinamas Naujasis testamentas, mes vadindavom, kur viskas labai aiškiai surašyta, žaidimo taisyklės, kaip turi būti psichologiniai piešiniai ir taip toliau ir taip toliau. Ir labai tas yra visiškai normalu, nes turi žinoti daugmaž baigti ir pradžią. Gerai, labai įdomus klausimas tau pačiam apie tave patį. Taip, nuo baro laikų, kai buvo renkami žmonės pagal psichologų sudarytus paveikslus, kokie žinau, turi kad tokie buvo, tikrai taip, žinau. Buvo, tikrai. Iš dalies ir jūsų komanda, ten buvo 12, paskui 14 žmonių, 12 įvairiai atsirasdavo papildomi. Bet rinkdavo pagal tam tikrus psichologinius paveikslus, kurių reikėjo. Kaip sakau, kartais būna... Kad 12 psichopatų nesusodinti vieną vietą išpjausi. Tarkim, buvo toksai apibūdinimas psichologo ar psichiatro, aš nežinau, kuo jie skiriasi, žinau iš principo, bet jis patardavo, kad turi būti kažkokia kalė intrigantė. Tai atspėk, kas buvo kalė intrigantė jūsų antrame kelyje žvaigždės? Aš pasirinksiu tik intrigantę, nes aš su ja susitiksiu, manau, neužilgo. Ne, kalė intrigantė yra atkeliavęs iš personažas, tegul kraujas liejasi laisvai. Jo, būdavo atsimė toks serialas. Vardą tik parašyk. Jo.
Agnė, man atrodo, ne? Ole, kaip tu atspėjai. Nu, Šamanas. jin labai ryški, labai. Labai ryški. Jo, skorpionai jie tokie yra, jie, žinai, jeigu ne su jais, jeigu įskaudinsi, jie tikrai tau primins ir tikrai vieną dieną įgils. Bet kur tu šaunuolė, labai tau nesitikėsi. patiko? Oi, labai man Labai. patiko. Aš su ja rasdavau bendrą kalbą, mes kalbėdavom. Kartais į filosofijos labai toli nuvesdavo, bet šiaip jinai jo, aišku, žinai, kai brandžiausias žmogus jau turintis vaiką ateina į tokį šou, kur Jinai buvo vyriausia, jinai buvo vyriausia. Vyriausia buvo, jo. Eglija buvo ne jūsų kelyje žvaigždės, Eglija buvo Ne, buvo pirma, man atrodo. pirmam. Gerai, išsiaiškinom, kas yra intrigantė. Jo. Kokį personažą tu buvai parinktas atitikti? Vat kaip tu atrodo? Tu patekai dėl balso, na, aišku, be jokios abejonės. Atėjai, nes mes jau buvome beveik sukomplektavę viską. Neįsivaizduoju. Ir Kažkaip tu man, aš atsimenu tik tai, kai buvo atranka, atvariau aš ten ant scenos, bandžiau kažką groti, nepavyko, kažkaip su kamerom kažką filmavo, žinai, su gerve. Ir tu sakai, jeigu gal biški išeikit, jūs mums truputį planų sugadinot, ir galvoju, ką jis turėjo omeny, kas ten buvo, žinai. Gal po to, po kiek laiko, tai man, žinai, Laura užsiminė paukštė, kad, sako, mes turime visai kitokį planą. Išklotinė buvo visai kitokia. Jo. Bet kai tu atsiradai, buvo aišku, kad tikrai šį pretendentą mes imam. Ir tada mes likom pasitarti labai trumpam, kaip sudėlioti, ir mes labai greitai radom. Tu atėjai iš tiesų kažkuo panašus į Radžį pagal savo praeitį. Ne pagal dieną, pagal praeitį, pagal psichologinę, sakysim, tą paveikslą. paveikslą. Neseniai mano vaiko paklausė per žvaigždžių, žodžiu, tokį... Žvaigždžių žvaigždutės. Nu, tai sako, į ką tavo tėčio balsas panašus labiau, sako, į Radžį. Tai mane lengvai pritrenkė. Aš mačiau tą laidą, ištraukas. Aišku, visi myrė, bet sakau, na, ačiū vaikeli, papuošiai mane fainai. Bet tai, įsivaizduok, o po to skambinai Radžiai. Ne, Aš manau, kad jis lyg šiol neišeina iš euforijos. Nu, gal, nežinau. Galiu pasakyti, kas vyko už durų, tuomet atvirų, uždarų, tai mes tiesiog tarėmės, ar mums negriūna psichologinė visa schema, taip toliau, mes pamatėm, kad jinai tik pasipildo. Ai, kaip pagalvoja, kiek Aš vis laik norėjau tes paklausti. Taip. Ką reiškia žmogui, žinai, su tokia komanda nešti atsakomybę? Ar šis kokią atsakomybę, ar šis jautėt atsakomybę žmonių likimus rankose laikant? Nes iš tikrųjų jūsų rankose buvo labai daug. Taip, totaliai pakeičia žmonių gyvenimą. Mano atveju taip atsitiko. Taip va. Tai visų praktiškai, visų, kas norėjo tų pokyčių savo gyvenime, netgi tų iškritusių pačiais pirmaisiais numeriais, tie, kurie žiūrėjo blaiviom galvom, galim pasakyti, kad bet koks spyris į užpakalį yra paskatinimas eiti pirmin. Net kai tave išspyrė patį pirmą. Taip mes tą dalyką jautėm, nes tai buvo ne pirmas mūsų toks daromas projektas, pirmas buvo baras, taip. Nors ten realiai mes nieko tiem vaikam negalėjom pasiūlyti. Išskyrus tai, kad ten dramos kūrėsi, reikėjo... Arbatą už darbą. Arbatą už darbą jie užsidirbdavo patys. Taip. Bet čia tu kreipi žmogaus gyvenimą vieną ar kitą linkme ir kai kurie išeidavo taip įsiskaudinę, kad per anksti iškrito, bet tai buvo neišvengiama dalis ir kiek aš pamenu, kad būdavo netgi organizuojami to paties psichologo pokalbiai su iškritusiais žmonėm, jeigu reikėdavo. Bet labai mažai pasinaudojo tuo dalyku. Ir iš tiesų mes jautėm tą atsakomybę ir jautėm, žinokit, dėl jūsų mes jautėm labai, aš asmeniškai, kaltę senų vilkų. Nes aš visus juos pažinojau. O taip kaip dabar tave, tai aš juos pažinojau 20 metų daugiau. Ir kai atsirado tie jauni, kuriuos palaikė visa milžiniška televizijos įsukta mašina, paskui mes darydavom daugybę koncertų įvairiausių, naujųjų metų ir taip toliau, renginiai, žiburėliai. Ir ta mašina įsukdavo jūs į tų žiūrovų, kurie ateidavo į koncertus, smegenis. Jūs tapdavot jų šeimų nariais. Taip. Jūs pamildavo, sekdavo, nekęsdavo tų, kurie jūsų nekęsdavo ir taip toliau. Tai buvo serialas, kurį mes kūrėme. Ir iliustracija būdavo šeštadienio koncertai, kai jūs dainuodavot. Ir dainuodavot gerai.
Tai šitoj vietoje mes jautėm atsakomybę, bet aš gaudavau daugybę priekaištų iš tų, ką jūs čia prileidot į mūsų sceną. Nes vienas dalykas labai paprastas. Yra pinigų kiekis X, kuris padalinamas ant tam tikro atlikėjų skaičiaus Y. Taip. Viskas. Jeigu žmogus nuėjo į Merūnų ir Radžio koncertą tą mėnesį, jisai neis į kito, jau prieš tai, to paties mano mylimo ir gerimo Ovidijaus Vyšniausko koncertą. Taip. Ir tai buvo iš tiesų ir tas priekaištas, kad pats kelias į žvaigždės, tie patys vedėjai, Arūnas Valinskas, taip pat organizatoriai Laurynas Šeškus, tas pats Gintaras Debskis, amžinatelis, jie sukniso lietuvišką muziką, pop muziką ir estradą. Bet žinai, jo, gal jūs spaudimą šitą jūtot, bet aš savo atveju visą laiką prie tų mohikanų labai atsargiai prieidavau, prie to pačio Kaščio, žinai, prie Vyšniausko to pačio, visada labai atsargiai, žinai. Bet taip faina būdavo ta satisfakcija gauti, kai ateina paspaudžia ranką, sako, tu esi kažkas, žinai, ir taip galvoju, wow, man toks žmogus, kuris turi patirtį ten 15-20, nuo armijos laikų, aš dar tiek žemė gyvenu, kiek jisai jau dainuoja, žinai, ir jis pasakė, taip gražiai atsiliepė, aš jau nekalbu apie akademinės muzikos maestro Noreiką, kuris, žinai, sakė, turi kiekvienas akademikas tau būti dėkingas už tai, kad jie dabar turi už ką valgyti, nes tu mums atvėrė kelius. Žinai, nes akademinė muzika tuo metu labai įsivaizduoju, koks paradoksas. Tau dėkoja, turbūt negalima sakyti dinozauras, bet gerąją prasme tas reliktas. Aš skaitau paskutiniai mohikanai. Jie tokie, kurie daugiau tokių nebebus. Nei požiūris į darbą, nei požiūris į tą, į muziką, kurią dainavo. Dabar nieko panašaus nebejaučiu, nebematau aplink, žinai. Aš pas mane per tos 20 metų aš autoritetų visų netekau vidinių, žinai, kur būtų kažkaip nusistatėjai, šitą žmogų reikia, žinai, vidumi garbė, pamatyti, pabendrauti. Nebėra. Liko draugystė. Va čia yra aukštesnis lygis, žinai. Gali grąžinti Ovidijui Vyšniauskui skolą, tarkim, kai būsi vienam koncerte su Adomu Vyšniausku, kur jeigu žinai, ko nori, prieik, padėkok, jau dabar tu kaip tas jau iš Anopas. Tarp kitko, buvo nuotykis, kažkada mes turėjom su koncertinį turą per arenas. Su Ovidijum jis pasikvietė mane dainuoti kartu tenai, žodžiu, aš tikrai neatsisakiau, labai fainas buvo visas laikas. Bet jis šiaip geras yra. Nuostabus. Ir jisai sūnų vedžiojosi, žinai. Adomėlį. Ir sako, tu gali jam pasakyti, kad jisai nustotų šklenkin daryti nesąmonės. Ten problema, tegul apsisprendžia. Pasakyk, kiek reikia muzikantų įdėti darbo, žinai, į tai, kad tapti kažkuo tai gyvenime. Ir ką aš nepasakysiu, kai, žinai, iš šiltnamio grįžęs. Pačiam man pasisekė, žinai, ne tam Adomui, žinai. Nusimik pasakyk, eigi kelias iš žvaigždės. Bet jo, tada kažką, ten buvo kažkokia mano mintis, tai sakau, žinai, vieniems duota per vieną dieną, kas jau tarp kitko atsitiko, o kitiems reikia labai daug žolytės apvaikščioti, kad, žinai, ir ne tik apvaikščioti, apskraidyti, apšokinėti ir taip toliau. Tai džiugu, fainai, tėvų yra ko didžiuotis, dar žinau, kad su sveikata pas Ovidijų ne ką su širdelė buvo pastaruoju metu. Buvo, taip, bet dabar labai džiaugiuosi ir aš jam paskambinau, tarp kitko, po to kūrinio išleidimo, sakau, sveikinu. Pagaliau pramušė. Žinai, jau, sako, 5-6 metai kankinosi, ieškojo savęs, žinai, tai repavo, tai dainavo. Tai kažkaip aš irgi galvoju, kad man tai paskambintų ir pasakytų, tai vis dėlto muzikantas, vienas muzikantas, žinai, gal kažkada tai bus, žinai. Tai... Ar tu įsivaizduoji, kad tavo vaikai gali pamėginti eiti? Nedaug dieve. Nes aš žinau ir matau savo aplinkoje, kiek neišsipildė muzikantai, kaip tai yra skaudu, žinai, kai tu aš daug darbo nedėjau. Prisipažink, žinai, man čia tiesiog ant stalo dedu visas kortas. Aš tiek darbo nedėjau, kiek žinau, mano tie patys kursiokai, kiek jie prie fortepijono praleisdavo laiko, kiek jie zubrindavo, kiek kūrinius mokindosi jom. Kas liečia muzikinį repertuarą, kūrinių, tikrai mes čiut ne 12 metų į priekį egzaminam turėjom su Jonu ir
Dėkui jam, žinai, kad labai į priekį tą repertuarą sustatė, kas po to ir, kaip sakau, virto kompaktiniam plokštelėm ir su Maestu Rinkevičiu programas darant ir taip toliau. Bet kiek daug, sakau, yra žmonės, kur labai daug atidavė laiko tam, žinai, o aš per žymiai viską greičiau tą padariau. Ir kai kurie iš jų taip ir netapo, žinai, muzikantais, arba nuėjo labai į šoną, tikėdamėsi, kad stovės ant piedestalo kaip centriniai žmonės, žinai, ir labai skaudu, ir jų akise matosi nusivylimas, o kai susitinka su tavim, tai jie žino, kaip tu durnių valiojai ir kuo dabar tapai, žinai. Bet tau negėda prisipažinti, kad tikrai aš, ko gero, buvau pateptasis, kuris gavo daugiau galimybę savo tą talentą realizuoti, neįdėdamas tiek darbo, ir tu leidai savo patinginiauti. Jo, žinok, kas liečia visą teoriją, teorinį visą tą portfelį, nebuvo tiek investuota laiko darbo, bet kas liečia vokalinę mokyklą, visą pedagoginį laikotarpį, realizacija kaip fantastinio vokalo dėstytojo Jonas Antanavičius save realizavo maksimaliai. Ir aišku, Maestro Noreika po to ties interpretacija dirbo, bet kiek mes dirbom ir kartais ir savaitgaliai būdavo pas jį kulautojai papjauni žolę ir čia pat einam, žinai, prie fortepijono, jisai pavaro do, žinai, nu taip paprasta atrodo, žinai, ir vasaras pasivažiuodavo į sodybas, būdavo tokie kaip tikrai, kaip, nežinau, jis tą yra patyręs, kas būdavo senoji Italijoje, Belkanto mokyklai. Kai gyvendavo studentai pas savo dėstytoją. Ir jos mokino ir visų elementarių operos solisto, žinai, kanonų, ten, nežinau, sporto, mytybos, kada keliesi, kada kiek mokiniesi, taip toliau. Tai čia praktiškai ne tik dainavimas, bet ir visa gyvensena, gyvenimo būdas, apskritai, auklėjimas. Turėjau senelį, kurio neturėjau, supranti, jisai buvo tas, kaip man kaip ir tėvas stojo, kurio neturėjau, ir kaip senelį. Būdavo muštras, aišku, sutrekdavo su kumščiu per fortepijoną, kurio po to vyriai per gerus sezonus atšoko maksimaliai, nes nervų su manim irgi reikėjo. Bet tai žmogus, kuris atitiko mane kaip Kirvis Kotą. Nuostabus. Aš šiandien pasipažiūrėjau tik vardant tavęs vėl naujų įvaizdžių, nes štai akiniai Vision Express, kur ne tik regėjimą, bet ir fasadą pataiso, nors čia nėra ką čia taisyti, atvirai šnekant. Bet apie tavo įvaizdžius ir svajones. Draminio teatro aktoriui viršūnė yra Hamletas. Operinio dainavimo, būtent tenoro, tavo svajonių viršūnė. Koks vaidmuo būtų? Ar tu gal bandęs jį? Visada galvojau, kad bohema man bus jau galutinis taškas, kur labai aukštas natas laikas šviežias reikia išlaikyti ir taip toliau. Kai esu dabar padainavęs bendrosios kitoj 189 spektaklius ir kai pagalvojai, kiek tų natų dar aukštų yra dainuota per repeticijas ir taip toliau, ir kiek dar nepastatyminė spektakliai, tai dabar jau šitą idėją padėjau iš šoną. Aš skaitau turbūt, kad vis tiek mano, žinok, kas kelis metus vis pasikeičia nuomonė. Atrodo, vienais metais vėl pasiekė to, ir nebėra, atrodo, ribų, žinai. Vieną pasiekė to, ko labai norėjai. Pagaliau, žiūrėk, jau pradėjai drož. Čia kaip horizontas, kurio niekada nepasieksi. Absoliučiai, kažkas panašaus yra su vaidmenim, žinok. Bet aš visada labai norėjau iš tikrųjų Kavarodose, Toskui padainuot, nes ir be abejo, turbūt pabaigai, tai vis tiek yra pajacai. Leonkavalio, jo. Kanijo vaidmuo, Vesti La Džubą padainuoti, žinai, ir tai bus paskutinis mano pastatymas ar spektaklis, kuriame aš dainuosiu. Kodėl? Tai, aš manau, nes, pirmiausia, tokį vaidmenį, nežinau, įveikti, tai pirmiausia turi būti tėvas su didelė patirtim, galbūt jau net ir anūkų turėti, žinai, ir ten reikia patirties. Ir kiek aš daug aktorių puikių operos solistų esu matęs, tai jo, jie daug labai būna nuėję ir tas veide labai matosi, žinai, akise. Tu ruošiesi nužudyti tą, kurį labiausiai myli, žinai, reikia patirties, kad apie tai sugebėtum eksponuoti. Tai kažkas tokio, žinai. Gerai, apie operą išsiaiškinom, pajacai. Bet tau vis tiek, tu nesirami dūšia, tau neužtenka vien operos, vien tų projektų, vien gastrolių po Lietuvą su savo turais.
Ir dabar pastaruoju metu mes matome Merūną praktiškai ten, kur įsijungiam. Nors mane patį labai dažnai kaltina, kad jau niekur neįmanoma pabėgti, kartais baisu atidaryti koncertus. Ir aš šitos komentarus irgi esu užgaudęs, net esu socialinius tinklus užklausę, ar iš tikrųjų taip yra, nes, nežinau, gal to kalėdinių periodų, gal irgi, žinai, tos pačios išperkos reklamos, kur, žinai, nežinau, tie patys projektų kažkokie organizatoriai, žinai, gal labai daug eksponuoja, bet visumoje tu pats kažkaip tai, kai nėra reikalo, nelendi, žinai. Jo, bet tu dabar, sakysim, pradėjai reikštis ir internete. Jo. Tu pradėjai Merūno lendą statyti, kas beje labai labai neblogai ir apsimoka. Ir apsimoka ir linksma. Taip. Starkus labai iš tikrųjų pagelbėjo man, kad vaikai turėtų savo kiemą. Turiu Martynui būti labai dėkingas, iš tikrųjų ta idėja labai puikiai buvo ir pamatyti mano būti tikrąją, žinai. Kodėl, kaip manai, parinko tave? Martynas Starkus yra kūręs daugybę laidų, nuo tada, kai dar buvo iš vis praktiškai. Šiaip į savo hebrą nieko iš tikrųjų nepriema, žinai, šiaip turi savo seną ratą. Taip. Ir viską, žinai. Tangomanija buvo viena iš pirmųjų laidų, kur vedė Vytaras, jisai dar kažkas, žinai, Marius. Ir staiga sugalvojo, kad kažkoks Lietuvos, nes ten būna taip, jie pasitvirtina projektą, kad kažkoks veikėjas, aišku, su šeima, su vaikais arba su anūkais, statys kažkokią namą, vilą, ne vilą, kaime prie ežero. Kaip manai, kodėl pasirinko būtent jūsų šeimą? Todėl, kad mes kaip ir jie dažnai nieko nevaidinam, žinai, mes iš tikrųjų žiūrim buvom absoliučiai. Aš nieko ten nepasakiau, neparodžiau, ko realiame gyvenime nevyksta. Bet tai ten, pavyzdžiui, keiksmažodžių ten nebūna. Žinai, pasitarimai su meistrais, vis tiek jos truputėlį reikėjo kalbėti, bet gal patiems meistram reikėjo išmokti hebra, čia nesikeikiam, nes ant stogo sėdi, žinai, mačką paduok, pip, nežinai, juopšik matė, žinai, susipyko, kažkas kopėčias netai padėjo, fone filmuoja Jonas, žinai, gal biškai palaukim, tai gal išsiaiškina, žinai. Tai buvo visokie ten tų kuriozų, bet jo. Tai bet kodėl būtent jūs? Už tai, kad jūs nemeluojat, bet ir daug šeimų, kurios yra... Galėjom vaidinti idealią šeimą, kur žmona žiauriai laiminga, vasarą namį turėsim, žinai, aš lakstyti, žolę pjauti, drugelį, ale tipo, oi, kaip čia aš viską moku kalų. Sakau, nieko nesigaudau, polius kalų, žinai, va čia poliai vėl taip nuėjo, žinai, terasai. Žmona visiškai dzin yra. Taip, bet tu statybose dirbęs, taigi kaip tu... Bet tų pamatinių dalykų tai nežinau, žinai, ten ar apdirbimo kažkokių, kur suseit stogą su kokia ten, žinai, tas murloto. Nieko nežinai tų momentų, žinai, tai, o yra kas išmano geriau. O įsivaizduoji kitą projektą, tarkim, kitą vasarą, kad viena kažkuri pramogų verslo šeima, tarkim, kaip jūs dabar, nesakysim, Merūnai 2, okay, ir sukviečia iš pramogų verslo žmonės, kurie kartais pasigiria, o kartais kažkada yra buvę. Tarkim, aš esu buvęs Stalius. Ir pradėtų statyti, ne? Kažkas buvęs mūrininkas. Ir jie stato tam Merūnui 2 šeimai namą va to. Įsivaizduoju, kiek būtų keiksmažodžių ant šitų meistrų. Būtų labai bet būtų žiauriai geras. Žiauriai geras. Visi tie, kurie kažkokie dailydės darbus ar kažkokie, tai žinau, santechnikų dirbė ar kažkokį praeitį, žinai, labai būtų juokinga, žinai. Įsivaizduoju, kaip, aš žinau, kas yra ten santechnika užsiminėjęs, dar kažką, yra suvirintojų. Finale rodytų per farus. Sakytų, trakai. Šiandien buvo didelės muštynės tarp pažįstamų draugų artimoje aplinkoje. Į pabaigą, žinai, būtų kas. Kviečiam Bružą. Čia visų galų meistras. Pataisys. Ja. Gerai, Merūnai, kai išsiskiria judviejų su Erika požiūrį į vaikų auklėjimą, į kažkokį prieimimą, sprendimo, konkrečioje situacijoje, kieno žodis būna paskutinis? Nu, žinok, aš jau jeigu kažką būnu užvedęs, tai nebėra kelio atgal. Aš iš tų, žinai, kai būna dažniausiai moteris į paslaptą kažką nupirka, čia buvo akcija, čia aš šeimoje esu toks. Čia, nu, tai kiek statom, kokio dydžio tą namą? Nu, tai Amerika sako 60 kvadratų. Gerai, palauk, sako, atvažiuok savaitgalį, aš aprosiu, kas yra 60 kvadratų namas. Tai, o tai kur čia miegotų, tai kur čia, nu,
tai va, suprantate, ir prasidėjo. Tai nesakiau iki to pabaigos, kad 130 kvadratų bus, L formos. Kvadračiukų. Namuliukas su pirtelė, žinai, mažiukas, kad tik įsimegoti ir pasimaudyti ir namo. Tai gavosi iki geotermijų šildymų ir kelių, žodžiu, korpusų namas, pirtis 5 kvadratų, namas 303, garažas 80, žodžiu, tik išsiplėtė. Tai žinai, aišku, jinai, nu tai vat buvo vienu metu labai užsiklinus, kad aš nevažiuosiu, sako. Ką aš ten veikiu? Aš nusprendžiau, tu su mumis net nesitari. Gerai, tai supratau, čia panašiai kaip ir mūsų šeima, vaikų auklėjimo. Kieno žodis būna paskutinis? Žinok, jinai labai yra teisi visuose klausimuose. Kaip sakyt, aš pasitariu, o jinai nusprendžia. Žinai, kaip būna. Tai tu su savim pasitari. Jo, aš su savim pasitariu, padiskutuoju, žinai. Bet ties vaikais labai protingų dalykų. Jis labai yra vertybiškas žmogus. Jis labai už tos tokių, žinai, kur sąžinė, pažadas labai svarbus. Visą laiką Berna mano rėžė tas, kad vyras privalo turėti pažadą. Jeigu jisai pažadėjo, žodis. Tai tegul griūna namai, skyrėsi žemė, tu privalai išpildyti, ką pažadėjai. Tai yra suaugusiam taikytina, vaikam, bet kam, žinai. Po to, žinai, apie tą visą sąžinės momentą, nu tai, kad jinai mano, iš esmės yra sąžinė, tai čia jau faktas. Nes teisingesnio žmogus jau iš savo gyvenime nebuvau pažinojęs. Pas mane šeimoje tokių nebuvo. Tai čia kaip Leninas partijoje, pameni, kad yra česti sovės našai epochai. Tai visiškai, taip, protas, sąžinė ir mūsų epochos yra. Jeigu jinai kažkada buvo įskaudinta momentų, kažkada jinai visada tą prisimins, visada to žinot. Nelengva, bet jinai, žinai, turi didelę prabangą būti savimi. Begalinį. Šiai dienai labai didelė prabanga. Žinok, tu pasakyk, ko gero, vieną iš brandžiausių minčių, kurios nuskambėjo bent jau mano pokalbių laidose. Tu didžiuojasi, kad tavo moteris turi tokį malonumą ir galimybę būti savimi. Jin Arūnai susimoka kainą maksimaliai. Nepatogi, netitinka standarto, požiūris, kad kiekviena moteris gali būti graži, kiekvienas žmogus gali sauliaisti toks, koks jisai iš tikrųjų yra, arba tu įprimė, arba bendrauji, arba nebendrauji, bet visi mes turim teisę būti po šią pasaulį, žinai. Ir jinai apie tai labai viešai kalba ir ją nervuoja tos netiesos, tų pačių socialinių tinklų kartais veikėjai su kaukiam, imitacijos to, žinai, labai veikia ją. Dėl to labai fainų turi savo aplinkoje moterų, kurios tokio, žinai, kas liečia jos tarkim, jos veiklą, ne, kas liečia ties rūbais. Tai pasieina tokios, žinok, tokios pačios moteris kaip jinai, tokios su tamohaukais, tokios tvirtos, rimtas pareigas turintus, tokios feministinės moteris, tokios, žinai, persona di femina ir, nu, žinok, Femina fatalė. Kai jos ten sueina, aš bijau ten. bet stebėti jas tokias, nu, mane labai traukia. Tai, ten kameras įstatęs. Tai, kas nepasiekiama, visada labai žinai. Užeit bijau, bet per kameras pajunginėsiu. Tu didžiuojasi savo moterim. Visiškai, absoliučiai. Aš labai tikiuosi, kad kažkada gražiame amžiuje, kada jos žilos rogos puoš jos galvą, kaip sakant, kad vis dėlto išdrįs parašyti knygą apie save, kokį tai turėtų būti neeilinė knyga biografinė, nes jinai, kiek žmonės nežino apie ją ir apie jos praeitį, visi mes turėjom brūdų, visi mes iš gyvenimo įvairiausių turėjom slenkščių, bet tai, ką jinai labai ankstyvoje vaikystėje ir paauglystėje patyrė, tai yra labai nesažininga. Labai baisu kaip vaikui, tai yra absoliučiai baisu. Maksimaliai. Tai aš manau, kad visas šitos, kaip jinai būdama tokia kaip, kai sakau, labai faina, kad turi žmogų, už kurį aš būdamas vyras net galiu kaip už sienos. Jeigu aš suklupčiau, žinočiau, kad tai žmogus, kuris mane pilnai atstovautų ir užstotų. Ir gal net ir pakeltų, žinai. Tai didesnio džiaugsmo negali būti, kad tu pasakei, kad įsivaizduoji ją, kad jinai kažkada, jau kai bus žilų sruogų nemažai rašys knygą, tai tu, kiek suprantu, visiškai savim dabar viduj tiki, kad jūs sulauksit, duok Dieve sveikatos, žilos senatvės, anūkų, netgi proanūkių. Aš manau, per tiek laiko jau primindyta tiek įvairiausių takų, žinant viens apie kito klystkelius,
visų, žinai, Max įžeidė, Max atsiprašė viens kito daug kartų. Kuo labiausiai esi savo mylimą moterį įžeidęs, užgavęs? Jėzu Marija, tai greičiausiai, kad jeigu sudvėjoja tavo pasitikėjimu, žinai, tavim, tai žinok, kad tai yra žiauriai blogas ženklas. Jeigu sako, kad, ką dabar tu padarei, tai aš nepamiršiu niekada. Ir žinok, kad taip ir bus. Niekada. Jos turi fenomenalią atmintį. Aš galėjau Gražuolės tekstą, kas buvo prieš metus, pamiršti. Bet šito? Jos nepamirš niekada. Kaip dažnai būna momento jūsų šeimoje, kai tu jos bijai? Aš gal jos nebijau, bet bijau jos sprendimų, kada tu, žinai, tu kažką, žinai, kaip būdavo vaikystėje. Čia senesnai psichoterapeutė pavadino mane, kad aš esu tas pirmagimis ir vienas vaikas šeimoje, nors vienturtis, sesė, jo vienturtis, žinai. Nesupratau, nesako, iki 10 metų vaikai, tai vat, jeigu jie augo iki 10 metų, tai jie yra iš tikrųjų vienturčiai. Labai buvo keistas man tas dalykas. Ai, matai, ir išsigandau. Išsigandau net kalbėti apie Eriką. Net prisimeni. O jas. Aš tu našiu, tu neatsimenu, net nieko nebežinau. Nieko nežinau, nieko nemačiau. Nepažįstu aš to žmonos. Aš žinau, kad jinai, kaip sakyt, nors iki žemės, žinai, graibimo myli, bet jeigu tu sutrypsi jos pagarbą jai, ne, mano pagarbą jai, arba kitas žmogaus, arba nepasvertai, kaip sakyti, ją įžeisi, tai žinau, kad jos sprendimai yra vienkartiniai. Tai yra vienas ir paskutinis kartas. Tai tokio tvirto charakterio žmogų šalia turint, tu privalai irgi augti, supranti, kartu. Ir tu kažkokiu tai brūdų vidinių ar demonų turi irgi atsikratyti. Nes prie jos tu turi pasitemti. Tai yra, didesnio džiaugsmo. Kaip sako, už kiekvieno rimto vyro turi būti dar rimtesnė moteris, ar didingesnio, yra toks posakis. Yra. Kad, tai aš galvoju, kad labai daug tiesos tame yra, žinai, jinai turi tą, žinai, vidinę tokią kažkokią galę, pagarbą, savigarbą, kad savęs trypti jinai neleis. Tas labai, labai kažkaip... Ar teisybė, kad jeigu jinai sužinotų, kad tu jai buvai neištikimas, tai būtų pirmas ir paskutinis kartas? Nežinau. Pamėgink. Meilė, žinok, daug dalykų... Pamėgink. Čia geras patikrinimas, ar nebūtų toks jau Castingas. Max, žinai. Nežinau, ar būtų iš tiesų geras toks pasiūlymas, bet... Dar apie 50 metų liko gyventojai. Visko dar gali būti, Arūnai. Patikėk manim. Dievas mato. Patikėk manim. Aš tikiu. Bet gyvenime būna ne tik įtemptų situacijų, būna ir gėrio. Ypač, kai reikia kartais susireguliuoti viduj, nes jau tik, kad būna susinervinė arba įsižeidė taip, kad net, kaip sakoma, net viduriai apsiverčia. Skrandis sustoja. Tai, kad taip nebūtų, štai mūsų laidos rėmėjai siūlo. Ar esi ragavęs? Esu pažįstamas. Pažįstamas? Jo, ir ką? Ir OG pats paskambino, sakau, žinok, čia yra nerealus dalykas. Mano šeima stengiamės kiekvieną rytą, iš tikrųjų, šitą reikalą ant tuščio skrandžio. Yra wow. Tik tai kiek į pradžiai buvo nesveiki, nes nežinojom, kaip vartot. Po to paskaičiau, tai čia reik po biškį. Jo, bet ir vakare tikrai nesutrukdys, nes vis tiek vakare dar kažkiek... Nuostabus, mano močiutė buvo homeopatija, tai aš žinau, kokią galę šitie tie visi rauginiai ir taip toliau reikalai turi. Gyvųjų bakterijų 96 net yra ir po to, kai tu pasakai, kad tai naudoji, tai ir vartoji, aš manau, kad visi kiti reklaminiai tekstai jau nebereikalingi. Į sveikatą gerąją prasme. Tegul gėris užpildo mūsų gerą vidų. Tegul bus gerai. Mielas kolega, aš atvežiau tau dovanų knygą. Aš galvau, kokią Inga Karpačio atsiuntė. Čia knyga. Aš knygų nevalgau, tu matai? Štai, mielas bendraautoriau, galiu pasakyti, nes knygoje Valius, tai buvo kažkas tokio, yra ir mano kelyje gyvenimo sutiktų žmonių pasakojimai, nes tai, kaip aš pasakoju tą istoriją, būna viena pusė. Kai kur pasakoja Marijonas, kai buvo iš tiesų, kai kur tas pats mano šio vakaro pašnekovas Merūnas. Ir aš noriu padėkoti iš tiesų ne tik todėl, kad jisai buvo kaip mūsų vadintas vaikas, bet kad mano gyvenime buvo toks bendrakeleivis, su kuriuo dar tikimės įveikti ne vienerius metus. Ir žinai, kad noriu pasakyti dar vieną dalyką, kurį aš pajutau ir noriu, kad tu jį pajaustum, neskubinu,
Bet norėčiau pamatyti tavo veidą, kai tu tapsi seneliu. Ir man labai įdomu. Ir kuo geriausios klotės tavo šeimai, abiem sūnums, aišku, jų nuostabiai mamai Erikai. Aš norėčiau, kad jums nereikėtų gyvenime nereaguoti į kitus pasakymus, į kitų pasakymus, todėl, kad turit storą odą, o paprasčiausiai todėl, kad žmonės tiesiog ūgteltų tiek, kad tokių pasakymų paprasčiausiai nebūtų. Kaip aš sakau, jeigu tu kažką myli, tai tu ir kalbėk su tuo žmogum, jam rašyk pagyrimus. Jeigu tu kažko nekenti, pamiršk. Taigi, ne, mūsiškiai daro atvirkščiai. Jie pirmiausia parašo, aš nekenčiu jų, nes aišku, pavydžiu, tai sukeiskim akumuliatorių laidus, pliusą į minusą ir tada viskas bus gerai. Ir jau per eilę metų įsitikinau, kad loja tik tie, kuriems labai stipriai skauda. Dėl to mes, pavyzdžiui, jauna karta labai retai su vyresnio amžiaus, su senų, tarkim, seniorų amžiaus, 70 metų, 80, retai kada bendravom. Dabar jau truputį persiverti ir matau tą jaunos kartos atsinešimą į tą vyresnį žmonių, seną žmogų, kuris 3 kartus, 4 kartus ilgesnę patirtį didesnę turi. Bet esmė, kad dažnai tos kartos, kada sovietai pačiupinėja yra, jiems labai skauda. Seni žmonės, jie yra ir pasiligoja ir taip toliau. Ir kai skauda, žmogus labai garsiai šaukia. Ir piktai dažnai būna, žinai. Tai bet man keista, kad tai nemažai daro ir tie jauni žmonės, kuriems dėl sveikatos dar nėra problemų. Bet jie net ne tik loja iš pavydo, bet jie ir cypia. O kada šuo dažniausiai cypia? Kai jam kiaušus prispaudžia. Tai va šito reikėtų kuo mažiau. Ir noriu palinkėti tavo bendramžiams ir jaunesniems, kad sektųsi gyvenime viskas, ką bandot dėl savo darbo ir talento. Ačiū, Merūnai. Ačiū tau už kvietimą. Ačiū dovanas. Ir dar 20 knygų. Ačiū pačiam. Ponios ir ponai, šį vakarą mes jau baigiam. Tikrai buvo nuostabus pokalbis. Po 2 savaičių vėl susitinkam. Vėl jūsų lauks, manau, kad nuostabus, nuoširdus pokalbis ir siurprizas. Iki. Ate. Galvoju, nepadažai, iki. Ate. Kaip surepetavę. Jo, fainai, bus paskaityti.